Sveiki, draugai, bičiuliai. Na va, sveikinuosi su jumis. Laive, tam žadėtam, žadėjau, pažadėjau, tai ir darau, ką žadėjau. Na, kol jūs čia šiek tiek pasijungsit, laukiu, kol pirmasis paklaus, kur aš čia esu, ką aš čia darau, ir taip toliau. Palaukim truputėlį, kol daugiau pasijungs, nes po to, žinot, kaip būna, rašo, kad kaip čia, kiek čia, žodžiu, kas čia, apie ką kalba, apie ką čia. Nu, tai kai nevėluoji pasijungti, tai ir matai. Na va, matau, jau čia mūsų beveik jau 100 susirinko, tai galima pakalbėti. Va, dabar, kaip sakant, visos laidos metu tokį klausimėlį užduosiu. Kur aš čia esu ir ką čia aš darau, kaip jūs galvojate? Tai žodžiu, tikrai esu neįprastoj vietoj, esu tikrai ne namuose, nu turbūt suprantat, kad čia tokia vieta ne namuose, kodėl čia ir viską, žodžiu, netrukus parodysiu, papasakosiu visi čia, kur įlindęs, kas čia taip toliau. Tas klausimą tokį šiandien per anonsą uždaviau, kieno Krymas? Na ir diskusija ta pati ėjo, kaip ir visada, per visur, kieno Krymas, čia ir taip toliau. Ne apie Krymą aš kalbėsiu, bet tikrai paaiškinsiu, kodėl aš ir kaip šitą dalyką padariau ir pasakiau. Žodžiu, noriu pradėti nuo tokios labai įdomios temos. Beje, parašykit komentarą, kaip ten su prokuroru patiko video ar ne, nes turiu dar vieną, dar geresnį, kai aš jį tik pamačiau, kai dar nespėjau išeiti tiesiog ne transliaciją, nes tiesiog ne tą telefoną mačiau. Na, tai kas nepasižiūrėjo, dar pasižiūrėkite transliaciją su prokuroru Puzinu. Pagaliau aš jį pamačiau po metų su viršum, kur būtent tikrai jis įdėjo daug pastangų, kad būtų gimęs tas suklastotos bylos projektas, kurio dėka atsidūriau kalėjimą. Žodžiu, o šiandien noriu papasakoti dvi labai įdomias temas. Viena, tai kas vyko Marijampolėje ir jau pradeda vykti per visas savivaldybės, o kita tokia rimtesnė tema. Ir manau, tai, kas slepia LNK būtent televiziją. Ir kodėl ta LNK, ir kodėl aš kalbėsiu šiandien apie LNK, kur laisvas nepriklausomas kanalas, bet jisai tik tai taip vadinas. Žodžiu, apie viską nuo pradžių. Tikrai šiandien ilgai neužtruksiu, bus dar parodysiu, kokie svečiai čia pas mane atvežiavę ir ką aš esu, kodėl tą darau. Žodžiu, esmė tame parašo komentarus, labai patiko. Gerai, bus dar vienas. Žodžiu, esmė tame. Noriu labai pasveikinti šeimų sąjūdžio iniciatyvą, kurią jie padarė. Taip, tai yra ta organizacija, kuri dirba, juda, nemiega ir daro. Ir ten daug kas uždavinėja klausimus, čia susipykęs su šeimų sąjūdžiu ar taip toliau. Aš niekada nebuvau susipykęs su šeimų sąjūdžiu. Bendravau ir ketinu bendrauti toliau tiek su Orlausku, tiek su Grinevičium, tiek su visais kitais. Ir esmė tame, tik tai mes turėjom projektą Didysis šeimos gynimo maršas, sėkmingai jie įvykdėm, buvo keletas dalykų, kurie man nepatiko, bet, kaip sakant, nei jie mergaitės, kad turi man patikti, nei aš mergaitė, kad turiu jiem patikti. Tai, aišku, dabar jau yra biškiai atvirkščiai. Žodžiu, kokią padarė iniciatyvą šeimų sąjūdis? Ir ką prastumė, ir kodėl gerai, kad keletas žmonių vis dėlto pateko į tarybą? Žodžiu, buvo toks sprendimas dėl Marijampolės savivaldybės tarybos deklaracijos Marijampolės savivaldybė be genderizmo ir LGBT ideologijos priėmimo. Ta prasme, iškeltas buvo klausimas, kad savivaldybė, būtent ta vietovė, tas rajonas, kuriame gyvena tam tikras kiekis žmonių, viešai padeklaruotų tokį reikalą, kad jie nuo šiol gyvena be visos tos genderizmo ideologijos. Jie grinai be viso šito reikalo. Čia, žinokit, dar kitas laivas turi, bet dabar dar nerodys, aš jums po to parodys.
Ir, žodžiu, esmė tame. Ir kokia gavosi košė tarybos narių galvos. Taigi, kaip balsavo Marijampoliai? Va dabar aš jums taip pat papasakosiu, kaip balsavo Marijampoliai. Būtent Marijampolės tarybos nariai. Taigi, Gediminas Akelaitis ir Kęstutis Petraška balsavo už, būtent, kad priimti tokią deklaraciją ir kad Marijampolė būtų be LGBT ideologijos toks vat regionas, kuriam tikrai nebus jokių paradų, mokyklose nebebus jokių knygųčių apie dviejų princų meilę, nebebus viso šito dalyko. Kas įvyko toliau? Vienas, Romualdas Makauskas, balsavo prieš ir susilaikė 16 narių. Suprantate? 2 už, 1 prieš, 16 susilaikė. Aš nežinau, kiek yra iš viso Marijampolės tarybos narių, bet čia yra jų balsavo 19, gal tiek ir yra. To pasekoje visų šitų susilaikiusių dėka minėtas sprendimas nebuvo priimtas. Kas įdomiausia, visi šitie, aš gal ir paskaitysiu tas visas pavardės, ko čia bijota, ne? Šitas, taigi, Kirkliauskas Alvydas, Grabauskas Jonas, Valančius Sigitas, Burokas Ramūnas, Lunskienė Irena, Brazys Algirdas, Mitrulevičius Albinas, Zdanys Alvydas, Kemeraitis Darius, Bagdanavičius Ričardas, Naikelienė Erika, Jara Tadas, įdomi pavardė, Tumelis Kestutis, Perlis Saulius, Sarpalienė Lina, Alesius Eugenijus. Ir iš esmės, kas įdomiausia, ten yra suskirstyta pavardėm, gal kas komentarus parašysit ir rašykite komentarą, kad didžioji dalis tų, kurie susilaikė, kai vyko rinkimai į savivaldą, žinot ką deklaravo? Mes čia už šeimą, mes čia už tą, balsuokite už mus. Ir kai ateina momentas balsuoti, ką jie pasako? A jiegi susilaiko. Ir kokia trida tenai pas juos prasidėjo. Ir kiek žinau, dabar panašios deklaracijos jau bus ir Birštone. Žinau, kad Orlauskas tokią nuneš panašią. Kauno rajonui, Makūnai ruoškis ir kai bus balsavimas, aš būtinai atvažiuosiu. Tai su Orlausku susisieksiu. Kai bus, žinau, kad ir Klaipėdoje jau toks klausimas. Vilniui turbūt neverta tokio dalyko teikti, nes Vilniui viskas aišku. Nu, Vilnius miestas, nors beje, vilniečiai, kas įdomiausia, tarp užsiregistravusių stoti celofano partiją dominuoja, dėl ko aš esu labai nustebęs, tai vilniečiai sveikinu ir jūs neatiduokit Vilniaus, ten tą ideologiją. Ir kodėl aš pasakiau kieno Krymas? Ar pamėtant, kai buvo ten su Krymu tokie klausimai, ten kieno Krymas ir kažkodėl tau reikia būtinai, vat negali niekaip neatsakyti, visi tikisi to atsakymą ir taip toliau. Čia buvo tam tikras psichologinis, politinis instrumentas žmonėm priversti priimti vienokį ar kitokį sprendimą, kad jie negalėtų išslysti, ne? Kaip mane irgi, kai aš lakoniškai Lekstučiui neatsakiau klausimą kieno Krymas, kaip ten kiti mane bandė ko neveikti ir daryti man irgi tą psichologinį spaudimą, kad būtinai pasirink kažkokią vėliavą. Aš manyčiau, kad va šitas reiškinys, kurį padarė šeimų sąjūdis, yra labai reikalingas mūsų visų iš naujai išrinktų visų tarybos nariam, visų tarybų nariam. Vat, duodi deklaraciją ir pasižiūri, kaip balsuoja. Priims tokią deklaraciją ar nepriims tokios deklaracijos. Ir viskas bus su tais tarybos nariais aišku. Aišku, labai kažkas atsiras ir net nebijau ir dar paraginsiu, kad peržiūrėti, ką jie prieš rinkimus tie tarybos nariai kalbėjo, ir jie priims tokią deklaraciją, ar jie nepriims tokios deklaracijos. Vat visiems, ir vat teisingai rašo, tik viešinti tokios tarybos narius ir jų darbus. Aš manau, kad mes tikrai, aš pasitarsiu su šeimų sąjūdžiu, gal kažkokį bendrą projektuką paleisim, kad viešinti tuos tarybo narius, iš kokių partijų ir taip toliau, kurie būtent deklaravo, kad yra už šeimą ir kurie susilaikys arba balsuos prieš šitą va tokią deklaraciją.
tai yra bus puikus lakmuso popierėlis kiekvienam tarybos nariui. Ir visiems visiems. Ir man įdomu, ar išdrys šitas dalykas. Kiek žinau, Pagėgiai berods yra šansų, kad priims šitą dalyką. Nu, Pagėgiai, prisimenate, kiek Tapinas gėrė kraują Pagėgiam? Gėrė kraują Tapinas ir gėrė. Tai aš tikiu, kad šitie Pagėgiai galbūt bus pirmieji, kurie pripažins, kad jų savivaldybė tikrai yra zona be LGBT ideologijos. Ir aš pasakysiu atvirai, aš tikrai svarstyčiau rimtai klausimą persikraustyti gyventi, nes mano vaikai jau nuo rugsėjo eis dvinukai į pirmą klasę, kad vesti į tą savivaldybę, kurioje nėra LGBT ideologijos. Gal atsiras miestai, kurie nori gyventi su LGBT ideologija, atsiras tėvai, kurie nori vesti vaikus į mokyklas, kur yra propaguojama LGBT ideologija. Nu čia jų teisė, jų reikalas. Tie vaikai po to jiem padėkos ar juos prakeiks, kai užaugs, čia irgi yra šeimos reikalas. Mes jau dabar dasiritom iki to, kad pas mus absoliuti laisvė ant visokių idealiausių, didžiausių nesąmonių. Nu dabar matau jūsų pakankamai nemažai susirinko, koks tūkstantis, ot atsimenat, kai anksčiau po 5000 susirinkdavo, ot būdavo smagu. Na, bet, kaip sakant, kažkada tai auga tas puslapis, dar ir alternatyvius užkūrinėsim, nes jeigu čia bandys blokuoti ar kažką, nes Facebookas tikrai mums nėra draugiška platforma į tai žinutę, į kurią mes nešam, tai vertybiniai. Ir esmė tame, o dabar norėčiau pašnekėti apie kitą tokią temą, kurią, manau, šitą žinutę būtinai reikia pranešti. Visus turbūt sukrėtė tokia žinia, va ir parodysiu telefone, bus aišku vaizda čia pas jūs atvirkščias, netikėtai mirė LNK laidos Labas vakaras Lietuvos žurnalistas Vilius Stankevičius. Ir dabar pasidalinsiu informaciją, aš niekada nenešioju pletkų, niekada neteikiu informacijos, kuri yra nepatvirtinta. Kaip ir jum minėjau. Pamena dėl Sygel? Sakiau, kad yra kadras iš Klaipėdos pas Sygel. Paaiškėjo tiesa, kad jie birbina Jomantas? Paaiškėjo tiesa, kad jie birbina Jomantas. Dabar paaiškės, kad jinai dar garlančių vandenių sodaitė apipylė. Ir taip, kai sakant, jeigu kada pradės straipsniai eiti ir pradės žiniasklaidą aiškinti, kad čia sensacija, tai pasakykit, kad aš jau tą sakiau ir čia anokia sensacija. Ir esmė tame, kodėl aš kalbu apie šitą žurnalistą, taip, va toj pasakysiu, kodėl aš kalbu apie va šitą žurnalistą, visi žino, verkė, praudojo, bet žinot, kas įdomiausia, LNK žinios net neparodė, kad mirė jų kolega. Ir kaip parašo, čia berods Delfis, ne, Delfis. Netikėtai mirė LNK laidos Labas vakaras Lietuvos žurnalistas Vilius Stankevičius. O dabar aš jums parodysiu kitą nuotrauką. Pažįstat ar ne? Nu, parašykit komentarą. Ar pažinot? Kas va čia va šitas veikėjas? Tai gal yra jis ir skaityti. Reikia jos visus rodyti, kad jos pažinot. Bent pirmas komentaras pasakykit, ar pažinot ir viskas. Nu. Na. Pažinot ar ne? Pasidėsiu tą telefoną, nepatogu labai. Opa, parašė Simona. Taigi, dabar klausimėlis, kas sieja šitus du asmenys. Pasakysiu tai, ką tyli, bet mano reikalas nėra tylėti. Kas ir kur yra? Taigi, šitas Vilius Stankevičius, ten jo giminaičiai nutylėjo, kodėl numirė, o aš galiu pasakyti, jisai pasikorė, nusižudė, o prieš tai buvo atleistas iš LNK televizijos. Kaip jūs galvojate, kodėl jisai buvo atleistas tyliai iš LNK televizijos ir kodėl staiga pasikorė? Artimieji, žinokit, nieks nematė, nežinojo, 7 valandą ryto rado jį kabantį ant ąžuolo šakos, pasikorusi pas Uošvius sodyboje. Taip, klausote atidžiai, ne? Taigi, momentas yra koks. Ir ką jie turi bendro?
Ogi, LNK televizija, jisai pats pasipasakojo, kad Remigijus Jakštys duoda ant jo parodymus ir galimai, visur vartosiu žodį galimai, Remigijus Jakštys pradėjo duoti ant jo parodymus, kad jie dviese užsiminėjo tam tikrais dalykėliais. Yra pasakymas apie mirusius gerai apie nieko, bet aš pasakysiu, kad reikia, tauta yra tokioj situacijoje, kad mes turim žinoti. Ir aš kai pamačiau, kad LNK televizija net neparodė per žinias apie kolegos mirtį, tai yra vienas priežastis, kad LNK pabandė tyliai, ftihare, atleisti jį, bet šitas dalykas, kaip sakant, tyliai neišėjo. Ir kai jis sužinojo, kad Remigijus Jakštys duoda ant jo parodymus, ar davė ant jo parodymus, ar galėjo jisai buvo pakviestas, žmogelis net laikė, nuėjo ir pasikorė. Ir viskas. O gal per naktį kas nors ir galimai padėjo. Mes nežinom šito dalyko, nes artimieji rado 7 valandą ryto, jau pakartą pasikorusi, neaišku, kaip ten atsitiko. Tai faktas tas, kad pasižiūrėkite, aš kaip sakau, jaunas vyras 24 metai, nu, mylėk ir mylėk tas panas, nu, mylėk ir mylėk tas panas, nu, bet ne, pasirodo, jis kartu, aš manau, kad Remigijus Jakštys, gal dabar daugiau papasakos, kai to nėra gyvuojų tarpe, bet žiniasklaida šitą dalyką užtilo. LNK, užduokim klausimą viešą LNK ir atsakykit čia, kaip jūs galvojat, ar LNK pabandė biškai pabėgti nuo šito skandalo, kad tą pačią dieną atleido? Kaip jūs galvojat? Ir ką jūs galvojat apie LNK? Apie TV3 ką galvojat, aš jau komentarus skaičiau, bet va ką jūs galvojat apie LNK? Komentaras tokius reikia viešinti. Taip, tokius reikia viešinti. Aišku, aš dabar ką viską pasakiau. Čia yra tik tai, tarkim, mano fantazijos, gerai? Bet aš manau, laikas parodys. Tai va šitus faktus, kuriuos įvardinau, kad šitas su tuo Remigiju Jakščiu buvo susijęs, kad jo ta mirtis klausimas tokia atsitiktinė, ar ne? Užduokim viešai klausimą, kur Bartoševičius dingęs kažkur tai su tais akinukais, ane? Nėra kažkaip tai Bartoševičius, kas nors matėt, girdėjot, ane? Kažkaip tai tylo apie Bartoševičių irgi. Nieko tokio Bartoševičių, jeigu tu dar gyvas. Ruoškis, mes tave pakviesime į riaušių bylą, nes tu ten esi liudytojas. Tai šito dalyko neišvengs. Taigi, draugai mėlėji, va tiek va šiandien tokių va dvi tokias pagrindinės du momentus, kuriuos norėjau pasakyti, kodėl ir kas. Pasidalinkite šito video, persiuskit, nes aš visi tyli, jau daug kas šitą dalyką žino, bet niekas to neišdrįsta, niekam kiaušinių neužtenka pasakyti. Kad tas, kur pasikorė, čia jis greičiausiai neatsitiktinai, jisai pasikorė ar pasikabin. O dabar, draugi mielai, žinokit, aš esu čia tokiam kemperį. Va, čia toks fainas kemperis. Mes kalbėjom apie pagalbą Ukrainai. Va, dabar žiūrėkit, Aivaras. Mane toks svečias aplankė, žinokit. Mane du svečiai aplankė. Tai va, susipažinkite, va, turim svečią iš Ukrainos. Hello! Paruski, na. Paruski. O šitas tai jum pažįstam. O, labas vakaras. Taigi, draugai, bičiuliai, atvažiavo jie čia su tokiu įdomiu, kemperis skirtas bekeliai. Kas nors kada nors matė tokį dalyką? Aš nebuvau matęs tokio dalyko, tai yra kemperis skirtas bekeliai. Aš žinot, kur esam, tai parodysim, kur esam. Va, mielos Kaunas, gal kas nors šiai vietoj dar esat būna transliacijai, dar čia kokią pusvalandį būsim, tai galite atvažiuoti, pasisveikinti, jeigu kažkur tai netoli. Tai žodžiu, jeigu kas kauniečiai ir netoli matot, atvarykit, aprodysim gerą ekskursiją. Taigi, žinokit, va, atvežė mano nauja aktyvistė iš Ukrainos. Taigi, мы даже еще передачу сделаем, да? Да, сделаем обязательно. Вот видите, у нас сейчас в Киеве очень стреляют, неспокойно. Мы приехали к вам жить, со своим жить, домом. Да. Жить. У нас есть продукты, дом, все с собой. Taigi, va, noriu papasakoti. Žinot, kokia tema? Sako labai gerai, paprastai ir aiškiai. Ukrainiečiai nebenori būti prašytojų pozicija. Nes supranta, tie, kas prašinėja pinigų, ten renka ant visokių bairaktarų ar dar kažką. Žinot, kas įdomiausia? Jie negauna tų pinigų. Vat gaunas tokie dalykai, kad jie tų pinigų negauna. Ir pasižiūrėkit, vat Ukrainoj pagamintas kemperis.
Šeris skirtas. Bekeliai. Beje, raudoni numeriai. Antanas, одну minutę. Дорогие друзья, мы не хотим, чтобы думали, что Украина что-то просит. Украина может сама производить. И все люди, которые тут, и вы, может, кто-то думает, что украинцы у вас что-то забирают, они ничего не хотят забирать. Это просто ваше правительство вот так списывает просто эти все деньги и на украинцев. И у нас то же самое в Латвии проходит. Украинцам дайте работу. Покупайте украинскую продукцию, и все будет супер, и все украинцы будут дома, и будут только вам благодарны, литовцам, латышам и всем другим людям. Kas nesupranta rusiškai truputį išversiu. Žodžiu, Aivaras atidarinėjo Ukrainos prekybos rūmus ir mintis tame, kad būtų prekybinė sukurta organizacija, jie būtent atvyko atidaryti filialą Lietuvoje. Ir žiūrėkite, Ukrainoje pagamintas kemperis. Dabar apie kainas nieko nepasakosiu, bet jisai tikrai. Pažiūrėkite, čia jis skirtas grinai karo. Kirvukai, kastuviukai, benzobakas, jis bekeliai. Matot, jisai mažiukas, va toks va, nedidelis, jie čia irgi išsibūti nuo vargo, lenkai trumpino, ten juos niekaip ant sienos mokesčių visokių paprašė, lenkai apskritai labai spaudžia. Ir va, raudoni numeriai, tapinai, skambik į VSD, tapinas žurnalistas, sakė, raudoni numeriai, tai čia tragedija. Tai va, pamatysi dar tu tapinai tos raudonus numerius, nepergyvenk. Tai va, žodžiu, draugai, bičiuliai, dar kurį laiką čia būsiu, jeigu kas vietoj, būsiu dar aš čia iki 9 valandų vakaro. Tai kas norit atvažiuot pasilabint, galite tai padaryti. Daugiau dar papasakosim apie šitą visą kemperį, apie viską, pamatysi, čia labai labai įdomus projektas. Žinutė, kurią nori ištransliuoti ir už kurią aš esu, kad neaukokim kaip našlaičiam, ukrainiečiam tų pinigų. Žmonės nori prekiaut, gyvent. Ir man labai gerą pavyzdį, žinokit, pasakė. Sako, žiūrėkit, ekonomika Ukrainoje irgi važiuoja žemyn. Ir sako, jų valdžia ką daro? Siurbė pinigus iš visur, traukia, kiek tik tai gali, žmonėm neduoda realiai, ten neaišku, kiek procentų da keliauja kitos, žmonės tų pinigų gauna minimaliai ir sako, duokit mum užsidirbti. Paprasto dalyko jie prašo, duokit mum užsidirbti. Ir sako, žiūrėkit, dabar vienas irgi gamyklo pas jos užsidarinėja, ten 2000 darbuotojų, visi išlėks iš darbo. Tai ir sako, spėkite, kur tie žmonės atvažiuos. Taigi sako, pas jūs atvažiuos, čia pašaupų ryt. Nu, tai gaunasi, mes dirbsim, kad tuos ukrainiečius čia išlaikyt. O sako, normalų žmonės, aišku, yra pilna pijokų, pilna visokiausių, pilna svoločių, kaip ir, nu, kiekviena tauta be idioto, nu, net yra pasakymas, kad kiekvienoje šeimoje savas durnius yra, ne? Taigi, papasakosiu daugiau apie kemperį, padarysim labai fainą laidą. Gavau dovanų Vichy Vanka, jau pas mane jau mašino jau padėta guli. Žodžiu, tai parodysiu po to, bet neapsirengsiu tokią fainą dovaną iš tikro. Aišku, aš nevaikščiosiu ten dirbtinai, kaip ten vaikščia, kiti kažkam reik parodyti. Taigi, va tiek va naujienų laukit, va čia ir yra tas surprizas, apie kurį kalbėjau. Kas tik dabar prisijungia, būtinai pasižiūrėkit. Išrišau apie vieną pedo istoriją, kodėl čia pasikabino apie lavoną, apie visą tą iniciatyvą. Žodžiu, tai kas tik dabar prisijungia, būtinai peržiūrėkit nuo pradžių. Ta prasme, pasakiau tokių faktų, kurie turės sudrebintų. Ir realiai LNK turėtų mažiausiai ką padaryti LNK televiziją, tai atsiprašyti. O aš tiesiai šviesiu, pasakysiu, mano nuomonė LNK tada dangsto pedofilus ir viskas. Tai jeigu LNK mano priešingai, tegu paduoda į teismą. Tai va, viskas, draugai, bičiuliai, iki... Visio, pamaha, kak palatvyski pamaks. Visiem jauku vakaro. Jauku vakaro, čia ir ja tužu, panimai. A kak po ukrainskė? Привічі пока. Привічі пока. Гарного вечора. Гарного вечора. Віскас, другий, які оте, лавките лайду, жоджу, посиматісім не трукус. Оте.